sėskit prie mūsų. Lukai, Jurgenai, susipažinkit. Čia mano draugės, Rūta ir Jūratė. O čia Andrius draugai. Lukas iš Italijos, o Jurgenas iš Vokietijos. Na, o mano broli Andrių, manau, prisimena. Jūs truputėlį pavėlavote. Mes jau pavalgėm ir ruošiamės eiti. Bet mes užėjom tik kavos, nelabai turim laiko. O kur tik skubat? Na, šiandien Rūtos gimtadienis. Bus vakarėlis. Tai mums dar reikia į parduotuvę nueiti, o po to ką nors valgyti pagaminti. Tai sveikinam, sveikinam. Ačiū. Tai gal atvažiuokite į svečius, kviečiu. Mielai atvažiuosime visi, ar ne vaikinai? Žinoma, atvažiuosime. Tai tuoj paaiškinsiu, kaip iki manęs atvažiuoti.